aikštynus, futbolo aikštės, krepšinio lauko aikštės. Įdomi idėja. Ir paprašiau, kad paskaičiuotų, o kiekgi kainuotų, jeigu pakištume šildymą po Gedimino prospektu, įrengimas, eksploatacija ir kiek naudotų energijos. Įdomi kompanija iš Izraelio pasiūlė naują metodą. Tai yra ne vandens, ne elektrinis išvedžiojimas, bet elektrą naudojantis šildymas, kuris naudoja specialiai pagamintą aliuminio folijos plėvelę ir jinai tik tokio storio. Kada 2002 metais ruošėme Gedimino prospekto rekonstrukcijos projektą su požeminiu parkingu po pačiu prospektu, kilo idėja, o gal reikėtų rengti šildomų šaligatvis. Aišku, norėjome rengti vandens pagrindų šildomų šaligatvis, bent jau turėjau tokią idėją. Kaip visada, geroms idėjoms yra pakanka kritikų, tačiau mūsų stabdė daugiau inžinerinė problema, o ne, sakykime, kritika. Nes vandens pagrindu paremtas šildymas reikalauja storo pagrindo. Ir mes nebūtume sugebėję pakišti po granito trinkelę, kur yra 5 cm storio, ir leisti į gruntą teisingai. Juolab, kad buvo pažeminis parkingas ir ten nebebuvo galimybės to padaryti. Taip, prospektas liko nešildomas, nors idėja buvo, sutaupytume, nereikėtų balyti sniego, nereikėtų barsti druskų, žvyro, estetinis vaizdas ženkliai būtų geresnis. Net ir štai, va, šitas šviestuvas, kodėl nuo jo lūpasi dažai, geri dažai, todėl, kad jis yra sugraužtas druskų. Tai irgi kainuoja pinigus. Tokio storio mes būtume be problemų pakišę, juolab, kad pasirodo galima pajungti nuo esamų apšvietimo stulpų, kuriuos taip ar taip mieste apšvietimo kabelius reikia keisti. Ir bent jau kompanijos atstovai, kurios skaičius pateikė, kiek tai kainuotų, atrodo labai įdomu ir priimtina. Plus, būtų galima juos naudoti ne tik tam tikrose Vilniaus miesto vietose, apšildant šaligatvius, bet netgi pasirodo kanadiečiai dviračio takus pašildo, kad nereikėtų valyti sniego ir kad dviratininkai galėtų naudotis takais ir žiemą. Žiemą pamenam, kiek buvo skundų, kad net tie dviratininkai, tiesa jų nėra daug, kurie važinėja žiemą, negali pravažiuoti, nes miestas nevalė dviračio takų. Pažiūrėsim, gal tai idėja ateities Vilniui.